Kasgi čia tokio Digi Flavor, būtent Trip Triperis, tą, kurį mes visi taip gerai žinom, padėjo padaryti kažką tokio, kas jau kelis mėnesius džiugina vartotojus, kuriem patinka RDA. Šiandien pas mane yra netgi du tokie aparatai ir įdomu labai kalbėti, kasgi čia yra pačiam viduj. Tai šiandien mes turim Digi Flavor Pharaoh The Dripper Tank, tai reiškia RDA. Tai būtent šiandien mes jį ir apžiūrėkim, šokam prie pat apžvalgos. 25 mm diametras, jei, super, labai gerai, kad tai yra padaryta, reiškia, kad, kaip ir minėjau, su Peerless RDA, kurį jau apžiūrėjom video yra kanale, kad čia gali tilpti daug visokiausių bildų, kas yra gerai. Čia yra kažkas naujo, kas mane galbūt netgi sužavėjo, tai yra pats skaitiklio atidarimas, bet apie tai viską šiek tiek vėliau. Dabar žiūrime pačią mūsų komplektaciją. Kažkurios iš vienos spalvos, arba pilkas, arba juodas skaitikliukas. Pas mane šią matį yra pilka versija, tai būtent mes šiandien ir apžiūrėsim, taip pat būna ir juodi. Papildomas drip tipas, savaime aišku user manual, 3 pasirinkimo atsuktuvėlis, 2 varžtukai, bei visokiausios tarpinės ir nepamirštam apie 50 perėjimą drip tipui. Kam jis yra reikalingas? Kadangi nuėmus šitą drip tipą, būtent kuris yra čia įdėti jo neįmanoma normalaus standartinio drip tipo. Būtent tam yra skirtas štai šitas plasmasinis dalykėlis, kuris yra štai tokiam išėlį sudėdamas yra 50 perėjimų. Mes įdedam štai čia, tada galim užmauti, kokį tik realiai mes norim kandiklį. Tad gerai, mes jau matome komplektaciją, pastebėjome visą dėžutę, kaip viskas yra labai gražiai ir fainai padaryta, bet dabar nedelskime kalbėti, kasgi yra būtent čia, o žiūrėkime, kasgi yra būtent štai čia pas mane rankose. Žiūrim į jo dalis. Kas yra labai ir labai gerai. Žiūrėkit, pavyzdžiui, dažniausiai žmonės nori išimti šitą viršutinį čemberį, būtent šitą dalį metalinę, kurį apgaubia mūsų visus koilus. Ir jos pilnai išimti, dalim aišku įmanoma išimti kitus skaitiklius, bet pilnai išimti praktiškai nėra įmanoma. Būtent apie tą labai gerai pasigalvojo mūsų Digi Flavor įmonė, padarydami Pharaoh RDA. Kodėl? Nes mes galim pasiekti mūsų visą bazę, visą grožį ir iš karto atbildint tiesiog atsukus mūsų skaitiklę viršutinę dalį. Ir mes jau turime prieimą prie mūsų coil ir galima jį taip pat ir įlašinti. Kalbant apie skysčio įpilimą, čia šiek tiek yra su jo sunkiau negu buvo su Peerless arba su bet kitų kurio RDA. Kadangi drip tipas vienas iš jų, kuris išeina, yra su tokiom grotelėm, jos yra skirtos specialiai tam, kad mes patirtume kuo skanesnį ir kuo didesnį kiekį garų. Dėl garų skonio tikrai jisai yra labai ir labai stiprus. Uždėjus būtent šitą drip tipą, skysčio įpilti iš viršaus įmanoma, bet jis labai ir labai sunkiai ten įtekės. Būtent tam yra skirtas kitas drip tipas, kurį mes ką tik matėme komplektacijoje, galime tiesiog jį įdėti ir būtent tada galima skystį būtų įlašinti per viršų, per mūsų patį drip tipą, nereikia atsukinėti mūsų viso šito štai korpuso. Bet jeigu pas jūs yra būtent kandiklis, kuris iš karto eina ant šito būtent RDA skaitikliuko, tada įpilti čia skysčio jau nepriks, reikia atsukti, bet kas yra nelabai sunku. Tada įpilam ant mūsų koilo kažkurios skysčio. Šiandien mes aišku jį išmėginsim. Kalbant apie jo galimybės ir ar jis yra gerai padarytas, labai ir labai gerai yra padarytas. Kodėl? Kadangi galima įdėti kaip vieną koilą, galima įdėti taip pat ir 2 koilus, kas yra labai ir labai svarbu. Kodėl? Kadangi, kai mes žinome, kad su vienu koilu galbūt yra šiek tiek geresnis skonis, bet bent jau man, bent jau visiems mano pažįstamam draugam patinka 2 koilai, kas būtent pas mane čia ir yra dabar įstatyta. Aišku, jis labiausiai yra pritaikytas vienam koilui, bet 2 įdėti yra tikrai nesunku. Dabar stovi čia 2 alinai, telpa labai ir labai gražiai, nieko negaliu tai blogo pasakyti, kas yra dar labai gerai. Kodėl dabar per savo video, kad atsukant varžtukus nereikės kelt būtent šitų postų rankom, arba kitaip tariant nagais ar pirštais. Čia yra spiruoklė, reiškia mes atsukant vieną iš tų varžtelių, mūsų postai patys pasikelia, tada galime įdėti bet kurį praktiškai bildą, kadangi čia yra tikrai ir tikrai labai daug vietos įdėti koilams. Galima įdėti nuo paprasto makro ar banano koilo iki straight fuse klaptono, arba iki Allen, arba fuse klaptono, arba į twisted klaptono. Realiai bet ką įmanoma įdėti būtent iš tai šitą RDA skaitikliuką. Taip pat, kas yra gerai, kaip ir minėjau, kad man nepatinka lašint skystį kas porą sekundžių ant būtent šito skaitikliuko ant RDA. Kas yra būtent štai čia gerai, kad čia yra irgi iki 2 ml skysčio talpykla. Reiškia, kai mes, tarkim, pilam skystį iš viršaus, pro būtent šitą kandiklį, tai reiškia mes galime pilti ne tik tą, ką mes matome ant mūsų pačių koilų, bet ir šiek tiek giliau.
Kai matome irgi dabar per video, kad čia yra ten, kur eina mūsų ten yra skysčio talpinimo vos ne bakelis. Iš viso čia šiandien kažkur apie 2 ml, gal šiek tiek mažiau. Bet ką tai reiškia, kad mes galėsim garinti ne 3 įtraukimus, ne 5, bet netgi 10, 15, netgi kažkam gal pavyks ir 30 pasiekti. Aš negaliu žinot, bet būtent tokia funkcija, kad kažkokia maža talpiklėlė ant rida yra, čia yra labai ir labai gerai. Kalbant apie jo skonį, kodėl jis čia yra geras, yra tam tikras argumentas. Jeigu pas jūs oro padavimas stovi kažkur iš šono, tai reiškia oras niekur nepatenka pro jokias skyles ir jums tiesiai į plaučius, kas šiek tiek numalšina viso skysčio skonį. Čia yra apatinis oro padavimas. Čia yra žiedas, kuris čia sukeliojasi, yra skysčio, yra oro padavimas tik iš vienos pusės yra per 3 skyles, galima pačiam savo taikyti, ar jums reikia pilno oro padavimo, reikia per pusę, reikia tik vienos angos, kad jums tai oras yra jūsų pasirinkimas, bet galiu pasakyti, oro čia pilnai užtenka. Aš sakyčiau, kad jisai galbūt šiek tiek yra labiau skirtas ant skonio, bet galiu kiek jums testuoja viską patys savo akimis, kad jo čia yra tikrai ir tikrai pakankamai. Taip pat mes išmėginsim su abiem driptypais. Ar apsimoka laikyti šitą driptypą, kuris yra su grotelėm, ar visgi tas pats lygiai šiandien su paprastu driptypu. Viską tą mes išsiaiškinsim, kai užpilsim kažkurio iš mūsų skysčio. Pamėginkim šiandien naudoti skystį, yra Coil Glaze Berry Blues. Berry, blueberry, berry čia yra kažkokie vaisinukai, kas man labai ir labai patinka, bet pažiūrėsim, kadangi ne visą laiką skysčiai kaip kvepia, tai ir jaučiasi. Šiandien naudosim modą, kuris galbūt iš spalvos yra skirtas labiau panelėms, bet ir vaikinai jo tikrai negali normaliai su juo gyventi, kadangi jis yra praktiškai man vienas geriausių modų, kurį aš esu laikęs rankoj, kurį esu ragavęs ir kurį aš esu gan ilgai turėjęs. Minikinas, šį kartą rožinis. Tai kad pasirinkimas Vape Shop arba Royal Smoke taip pat yra ir moterim, kas yra labai ir labai fainai, viskas yra padaryta būtent jums, kadangi moteris yra vos ne mūsų gyvenimo gėlės. Bet mes šiandien kalbam ne apie moteris, o apie Pharaon RDA kaitikliuką. Užsukam, nes čia dabar rodo 0,2 ohmus. Atsukam mūsų viršutinį kepą ir pabandom užpilti šitus skanaus, tikiuosi skanaus skysčio. Kvepia gerai. Ok, dabar būtent tą ir padarysim. Kai matome varo tikrai ir fainai su 2 koilais, dar šiek tiek užlašinkim skysčio ir pabandykim jį pagarinti tiesiog. Pirmas bandymas čia būtų ne tiek skysčio ragavimas, kiek žiūrėjimas į tą patį driptypą, ar tai kažką keičia. Ok, driptypas kitas. Šiek tiek padaugėjo oro, žiūrėsim kaip atrodo su garų kiekiu. Jeigu jums reikia daugiau skonio, driptypą tas, kuris yra su būtent tokia pertvara, kuris yra su skilutėm. Jeigu jums reikia daugiau garų bei oro, tada reikia driptypą, kuris yra be štai šitų skilučių. Tai būtent tuomis ir skiriasi, nes galima tikrai pajausti, kad oro padavimas su kandikliu be skilučių tikrai yra daug didesnis, negi praktiškai per pusę. Tai kad jei kažkam reikia garų, tada tikrai pasirinkčiau būtent štai šitą kandiklį, kuris taip pat yra komplektacijų uždėtas. Kalbant apie skystį, yra tikrai neblogas, teisam gan nikotino. Šiam mililitrų 7 VGPG, kas yra labai gerai, kas man patinka ir skonis yra iš tiesų jo geras, tai kad galima jį tikrai pračekinti, taip pat Vape Shop arba tam pačiam Royal Smoke. Kągi, dar kartą mes jį pagarinkim. Taip pat, kaip ir minėjau, kad galima skystį įsipilti per viršų, būtent dabar tą mes ir padarysim. Neatsukinėjam jokių kepų, tiesiog per viršų, per driptypą, įpilam skysčio ant mūsų koilų, patenka viskas gerai, kaip aš matau. Wow, skanu pasaka, tiesiog pasaka. Kaitiklis yra iš 10, netgi 9,8, jisai man labai patiko, skonis yra geras, rūgis yra geras, nes sunkiai jis išsiema, taip pat pagaminimo jo šiaip charakteristikos yra geras, yra metalas, aliuminis, iš visų pusių kandiklis yra štai būtent tokios keistos medžiagos dolerininis, kas yra visai neblogai. Kągi kaip RDA tikrai yra vertas dėmesio. Pharaon ir Rip Trippers tai yra top 1 apžvalgininkas pasaulyje, būtent štai visų šitų žaisliukų. Tikrai pasistengė, jiem pavyko padaryti kažką gero ir būtent aš tai galiu įvertinti labai ir labai aukštai. Su jumis buvo Go for Vape. Jeigu jums patiko būtent štai šitą prekę, galima, kaip ir minėjau, surasti Royal Smoke arba Vape Shop'e. Taip pat galim kreiptis dėl viskiausių nuolaidų ir pas mane tiesiai privatą per tą patį YouTube'ą. Ačiū jums visiems, kai visą laiką, visiems geros dienos, ryto arba vakaro. Go for Vape su jumis ir tiesiog visiems gero.